Skaitmeniniai horizontai. Sveiki, žinių radio klausytojai, su jumis sveikinasi laida Skaitmeniniai horizontai ir aš, laidos vedėjas Lukas Keraitis. Laidoje kalbame apie naujausias technologijas ir skaitmeninį pasaulį, o šiandien apkalbėsime nuotraukų ir vaizdo filmukų dalinimosi programėlę Snapchat. Kasdien jie naudojasi maždaug 180 milijonų žmonių, su kuriami net 400 milijonų vadinamųjų snapų, tai trumpų nuotraukų arba vaizdo įrašų. Jeigu apie ją nieko nesate girdėję apie Snapchat programėlę, greičiausiai jums yra kiek daugiau nei 25, kadangi dauguma šios programėlės vartotojų yra itin jauni, trečdalis jų dar net nebaigia mokyklos. Pasikalbėsime, kuo jaunuosius išmaniųjų turėtojus taip traukia ši programėlė, kuo jį ypatinga ir kokiais būdais bando pasivogti dalį kitų socialinių tinklų Instagram ir Facebook vartotojus. Studijoje svečiuojasi Matas Gracevičius, įmonės socialus marketingas meno vadovas. Labas, Matai. Sveiki. Bei žinoma vlogeriai, o ir šiaip socialinių tinklų persona, galima taip sakyti, ar ne, Vikė? Labas, Vikė. Vikė Malašauskaitė. Labą dieną. Vikė, pirmiausia, noriu paklausyti tavęs. Esi moksleivė, esi žinomas žmogus tarp jaunimo tarpe ir be abejo naudojasi Snapchat'u. Labai dažnai? Tikrai galėčiau pasakyti, kad išsiunčiu daugiau negu 10 snapų per dieną. Ką ten jūs rodai, ką su draugais ten siuntinėjatės? Galbūt pasakyčiau, kad rutininis dalykas yra tai, kad tu labai lengvai Snapchat'u gali informuoti kitus žmonės apie savo veiklą, buvimo vietą ir panašiai, neįpareigojant jų plačiau domėtis tuo. Tai galbūt tas yra mano mėgstamiausia dalis. Tiesiog informuoju žmonės apie save. Tikrai yra daug žmonių, kurie nėra matę Snapchat'o, tikriausiai tarp klausytojų. Gal gali trumpai apibūdinti, kaip atrodo ta visas dizainas, kas ten vyksta Snapchat'e? Tu visą siunti nuotrauką žmogui ir tu siunčia atgal nuotrauką, jeigu jis nori. Taip renkasi ugnelės, taip vadinamas. Ir gali įdėti bendrą nuotrauką, kuri kaip pavyzdžiui būna Instagram stories, kas yra labai madinga. Tai tiesiog nuotrauka, kuri išlaiko 24 valandas ant tavo kaip sienos. Bet tikriausiai esminis tas dalykas yra trumpumas, kad tai trumpa ir tai nėra taip vieša kaip Instagram'e, kur tai neįpareigoja. Jo. Ir nėra tos vadinamosios sienos, kur tu viską dedi, na, kaip Facebook'e ir Instagram'e, yra siena, kur tu gali dėti ir viskas plaukia žemyn ir visi mato. Viskas lieka. Taip, viskas lieka. Mato tik tavo draugai. Taip, manau, esminis pliusas šios programos yra tai, kad niekas nelieka ir ta prasme tai ir palieka tau mažiau pareigų atsakomybę už savo kūrimą turinį. Ir patinka paaugliams, ne, dėl to? Aš sakyčiau tikrai taip, tai yra labai populiaru tarp, nu, realiai nuo 9 iki 18 metų žmonių Lietuvoje ypač. Matai, žinau, kad pats daug domiesi socialiniais tinklais visomis tendencijomis, kuo tau atrodo Snapchat'as ypatingas? Na, turim Facebook ar Instagram'ą ir Snapchat'as tarsi trečias brolis, toksai mažesnysis, bet pakankamai populiarus. Kuo jis tau atrodo išskirtinis? Man tai pats Snapchat'as įdomus tuo, kad jie užėmė gana priešingą poziciją. Kaip ir kalbėjote ką tik, kad Facebook'e, Instagram'e tai yra tokie nuolat tavo populiarumo matavimas, nuolatinis. Laikai, patiktukai, komentarai ir panašiai ir visa kita. O Snapchat'as kaip ir to atsisakė ir jie tiesiog rodo labiau gyvą turinį, kuris greitai išnyksta, tu vėl keli naują ir panašiai. Tai yra, kad kiti nemato, iš esmės, kiek kartų tavo turinį matė draugai. Taip. Ar nevykia? Jo. Kaip tau atrodo, dėl to lengviau dalintis, nežinau, turiniu? Juk Snapchat'e tikrai pats gauna iš draugų vaizdo įrašus, kuriuose yra rodomas makras ir kitokios keistos povyzos, kai tuo metu Instagram'e atrodo, kad viskas yra, na, tikrai gražiai sudėliota, surašta, sufabrikuota šiek tiek. Iš esmės, jo, sutikčiau su to, kad Snapchat'as skatina žmonių tikrumą, natūralumą ir tą tiesiog natūralų momentą. Snapchat'as skatina fiksuoti momentą ir dalintis juos su draugais tokį, koks jis yra, nesurežisuojant jo. O Instagram'as, Facebook'as, tai vis laik yra tie dalykai, kurie išlieka ir kuriuos tu surežisuoji, pakreipi veido, nežinau, pasidažai daugiau ir panašiai, nors realybė iš tikrųjų visai kitokia. Tai man iš tikrųjų iš šitų visų trijų, jeigu reikėtų pasirinkti vieną ir pasilikti jį, tai tikrai būtų Snapchat'as. Kaip ir daugelį tikriausiai tavo bendramžių. Kokias savo gyvenimo akimirkas ten fiksuoji? Ką ten rodai draugams? Kokias veiklas? Nu, realiai kasdienybė, aš sakau, kad ir valgome kokioje mokykloje kondensuotą pieną su sausainis ir aš tiesiog nusinčiu draugams, sakau, pabandykit žiauriai skanu ir panašiai. Tai tarsi pokalbis, kuris yra labai paviršutiniškas ir nieko neįpareigoja tuo momentu. Tai svarbu paminėti, kad kai tu draugams nusinti kažkokią žinutę, tu žinai, ar jie ją nukopijavo, tai yra padarė vadinamą į screenshotą. Dažniausiai žinai, tikrai taip. Bet iš tikrųjų yra programų, manau, matas žinos apie tai, kad, nu, yra galimybė jas nufotografuoti slapta. Bet tai tau svarbu tai, kad, na, kad žinai, kad tas turinys tikrai išnyks, jo niekas kitas nepamatys. Man yra svarbu, ką aš siunčiu,
pakankamai, kad aš suvokčiau, kad jeigu jis išliktų, nėra kažkokios rizikos ar nervų dėl to, kad jis išliko. Tai va taip įvardinčiau. Kas liečia sextingą ir panašiai, kuris yra išplėstas labai Snapchat'e. Paminėjai sextingą, gerai, pakalbėkime apie jį. Tai yra Snapchat'as dėl to susigauna nemažai kritikos, dėl to, kad neva paaugliai 13, 10, 14, 17 metų žmonės ten dalinasi pakankamai intimiomis nuotraukomis tarpusavyje. Ar pačiai teko su tuo susidurti, gali pakomentuoti? Tiesiogiai ne, bet tikrai žinau atveju, kai tai yra buvę ir paneliam, vaikinam, buvo tiesiog nemalonu po viso šito ir aš labai labai nepritariu šitam. Tai yra Snapchat'o pagrindinis minusas, kurį aš matau. Nes, nu, žmonės turi galvoti prieki, Snapchat'as neįpareigoja galvoti prieki maksimaliai, bet jis, tai nereiškia, kad jis leidžia tau visiškai negalvoti apie tai, ką tu siunti. Ir, nu, yra dalykų, kuriuos tiesiog reikia pasilikti savo. Tai vat, aš taip manyčiau, kad, nu, sextingas skatina Snapchat'ą. Bet ar pritartum, kad tai yra, na, dažnas variantas, kad taip, tai, kad taip jaučiasi, elgiasi jaunimas? Mano aplinkoje ne, bet užsienį tai yra tikrai paplitę, aš manau. Daug labiau negu Lietuvoje. Lietuvoje galbūt mes, kadangi pats iš savęs asmenybės Lietuvoje esame tokie gan uždari, šalti žmonės, tai mes nesišėrinam tokiais dalykais, bet užsienį tai yra daug labiau paplitę. Gerai, bet jeigu Instagram'e, spėjau, kad Instagram'e to tikrai nepamatysi, nes ten viskas išlieka, netgi asmeniniai žinutės jos išlieka ilgą laiką, kai Snapchat'e netgi asmeniniai žinutės, tą svarbu paakcentuoti jos kiek laiko, taip pat jos dingsta greitai. Jos dingsta, kai tik tai... Vieną kartą peržiūri ir viskas dingsta. Jo, iš esmės, nebent tu gali seivintis, bet kai tu seivinės, kitas žmogus irgi tai mato. Tai jo, kartais tikrai būna ilgų pokalbių apie dalykus, problemas ir panašiai su draugais. Kurios tiesiog išlieka tik tarp jų dviejų, nes tu žinai, kad jų niekas daugiau neskaitys. O tai, kas papasakota, tai jau nėra patvirtinta kaip faktas. Gerai, pakalbėkime apie kelias įdomias Snapchat'o funkcijas, iniciatyvas, galima sakyti taip. Snapchat'as išsiskiria tuo, kad turi, na, pirmiausiai jisai pakankamai pirmauja papildytosios realybės srityje. Jis buvo vienas pirmųjų pasiūlęs vadinamąją veido filtro funkciją, kuri dabar yra vis populiarėjusi ir persidavusi į kitus socialinius tinklus. Kaip matai, galvoji, ar iš tiesų Snapchat'as pirmauja populiarindamas papildytąją realybę, ar kaip yra? Mano nuomonė taip, jie yra kaip ir vieni iš pionierių, tačiau, aišku, konkurentai labai greitai vejasi, nes jau ir Instagramas, ir Facebookas turi praktiškai tas pačias technologijas įsidėdė ir savo programėlėse, bet Snapchat'o įdomumas tas, kad jie savo leidžia, kadangi turi jaunesnį auditoriją, leidžia savo drąsesnius sprendimus, tai yra, kurie kartais Facebook'e turbūt atrodytų visai ne vietoje. Ir Snapchat'o šitie vat sprendimai, jie turbūt sukuria daugiau galimybių žmonėms patiems dar pridėti savo kažką kurti. Įdėti savo kažkokios asmenybės, savo kūrybos į tai? Taip, kaip pavyzdžiui, vienas labai geras pavyzdys, tai buvo Snapchat'o toksai filtras, kur tavo aplinkoje, tarkim ant stalo ar ant lovos, ar kur tik tu padėsi šoką toksai žaislinis dešrainio veikėjas. Taip, šią vasarą tai buvo itin populiari funkcija, na, dešrainio vasarą, kai kurie vadino netgi. Taip. Ir žmonės patys kūrė įvairiausią turinį, ten vieni bandė jį parodyti, kad deda į mikrobangę, kiti stovėjo šalia jo su peiliu ir sako, prašau pasitraukti iš mano namų ir taip toliau. Ir žmonėms tai yra sukuriama netgi kaip papildoma platforma savo kūrybiškumą, savo humoro jausmą parodyti. Tai vat šitas dalykas yra labai įdomus, kaip jie sugeba pagauti jaunimo toną ir sukurti tą visą galimybę. O kitas dalykas tai yra, kad Snapchat'as dabar jau irgi perėjo į tą formatą, kur kiekvienas gali kurti savo filtrus su trimate grafiką, juos įkelinėti ir taip pat išreikšti save, leisti kitiems žmonėms prisidėti. Ar tiesa, kad kiti socialiniai tinklai, Facebook'as ir Instagram'as nuolat kopijuoja savo, na, funkcijas nuo Snapchat'o ir pritaiko pas save? Na, turėjome stories Instagram'e, vadinamasis istorijos, filtrai ant veidų, na, viskas tai lyg pirma buvo Snapchat'e. Snapchat'e rodo screenshot'us, Instagram'e dabar irgi pradėjo rodo screenshot'us. Ai, rodo, jeigu kažkas... Ta prasme, jeigu tu siunti žmogą asmeniškai, rodo, kad nuskrinšotina. Dėl stories nežinau, bet... Tai yra, jie parodo, kad, na, kažkas pasitarė to nuotraukos kopiją, ar ne? Na, tai dar viena funkcija, kurią kopijuoja kiti socialiniai tinklai. Taip, nes aš manau, kad šitas Snapchat'o pradėtas kalbėjimas vaizdais, kaip jie sako, tai nebėra vien tik bendravimas tekstu, bet
ypač jaunesnėje auditorijoje atsiranda bendravimas vaizdais, kur aš siunčiu nuotrauką, uždedu galbūt kažkokią ikonėlę, emoji ar panašiai, ir siunčiu, ir tai yra suprantama kaip, tarkim, vietoje žodžių arba sakinių. Mhm. Tai šitas dalykas, jisai populiarėja, žinoma, ir aš manau, kad kiekvienas socialinis tinklas bando ieškoti savo irgi, kaip tai panaudoti, kaip integruoti, nes visi nori būti ten, kur jaunimas juda. Mhm. Vike, dažnai sakoma, kad jaunimas šiais laikais nerašo, nekalba vienas kitam, bet vienas kitam rodo. Ar galėtum pritarti? Na, mane tai labai, labai ir rodo vietoj to, kad rašytum žinutės. Iš tikrųjų, jo, tai būna, bet aš norėčiau pakalbėti labiau apie kitą problemą, kuri vyksta, tai kad žmonės nustoja gebėti komunikuoti, kaip jie gebėdavo anksčiau. Mm. Pavyzdžiui, jūsų vaikystės laikai tiek matai, tiek lukai. Kalbi kaip su kokiais senoliais dabar su mumis. Kodėl? Aš tiesiog kalbu su žmonėmis, kurie dar nebuvo tiek įsikišę į tą visą telefonų istoriją. Tai jūs tikrai kitaip komunikavote ir jūs turėjote daug daugiau gebėjimų komunikuoti, jūs labiau lengvai atpažinote emocijas, jausmus ir panašiai, o pas šiuolaikinius žmonės to nėra ir jie tikrai yra praradę gebėjimus bendrauti, tokius, kokius turėjo vaikai gimę prieš, nežinau, 30, 40, 20 metų. Dėl mielai persikelčiau į ankstesnius laikus. Vike, kiek tau metų pirmininkai? Man 16. Tau 16. Dar vienas įdomus Snapchat'o toksai kaip ir faktas, kad na, mes su Matu esam ne kažką vyresni, na, kažkiek vyresni, bet jau jaučiam tą kartų skirtumą, kad, nežinau, kaip matys to draugais. Mano draugų Snapchat'ą mažai kas naudoja. Aš turiu gal savo Snapchat'o, tarkim, auditorijoje, gal apie 10 žmonių, bet man, pavyzdžiui, visai nėra svarbu, ar aš kalbu Instagram'e ten keliems šimtams ar tūkstančiams, ar aš kalbu Snapchat'e 10, man gal net Snapchat'o bendravimas atrodo kažkuo toksai atviresnis. Mhm. Klausytojams priminsiu, kad laidoje Skaitmeniniai horizontai kalbino socialaus marketingo meno vadovą Matą Grecevičių bei vlogerę, žinoma, YouTube turinio kūrėją Vikę Malašauskaitę, ar ne? Kalbamės apie populiarią susirašinėjimo programėlę Snapchat. Vikė, minėjai, kad tavo bendramžiai visai kitaip bendrauja tarpusavyje. Kodėl taip manai? Juk, ar tu gali palyginti, kaip anksčiau bendravo 40-mečiai ir 30-mečiai? Juk ne visai. Na, tikrai manau, kad yra įmanoma palyginti iš tėvų pasakojimų, iš įpartimų žmonių pasakojimų. Ir kadangi patikimiau, nu, 2001, tai tik atsiranda mobiliukai, tik vau, čia mes turim telefonus ir panašiai. Tai dar nebuvo tiek, pirmą telefoną turėjau 6 metų ir tai, kad paskambinti pasakyti, kur aš esu. Ir maždaug tokio poreikio prie socialinių tinklų, prie šiaip visko, nu, nebuvo iki kokių, nežinau, 14 metų, tai tikrai. Tiesiog nebuvo noro save reikšti tiek. O, pavyzdžiui, mano brolis, jam dabar kiek 10 metų. Aš akivaizdžiai matau tą skirtumą, kiek jie save reiškia, būdami tokio amžiaus ir kiek jie yra pažengę, palyginus su savim, arba kad ir labai maži vaikai dabar, 2-3 metų, jie moka swipint ir panašiai, jie moka dalykus, būdami tokio mažo amžiaus. Tiesiog tas pripratinimas labai labai akivaizdus ir matosi, kaip jis veikia žmonių komunikacija, vystymas ir panašiai. Gerai, bet tu esi tas žmogus, kuris itin tai tuo daug naudojasi, bet netrodo, kad tau būtų bendravimo problemų. Jeigu paliktum Snapchat'ą ir Instagram'ą ir visus socialinius tinklus, ar tavo draugai sunerimtų, ar kažką priekaištautų? Ne, yra taip buvę. Aš tikrai taip kartais darau, tiesiog aš parūkstinu visus socialinius tinklus, aš viską išjungiu, atsijungiu ir man būna labai labai gerai. Mhm. Tikrai per kalėdas, per kūčias aš buvau išjungus telefoną. Nu, beveik parai berods. Nes tiesiog reikėjo skirti laiko žmonėm. Aš nepraradau komunikavimo gebėjimų, nes aš tiesiog stengiuosi kuo daugiau gyvai bendrauti. Palyginus su tuo, kiek, ta prasme, aš bendrauju telefonu ir panašiai. Tai vat man yra labai svarbu tikrumas, gyvumas žmonėse ir, vat sakau, dėl to aš ir vertinu Snapchat'o programėlę, kad ir. Mhm. Kurio, sakai, kad yra pakankamai daug to gyvumo natūralumo, ar ne? Taip. Pakalbėkime apie dar vieną labai įdomią Snapchat'o funkciją, tai yra žemėlapis. Pakankamai nauja, man atrodo, šį rudenį pasirodžiusi funkcija, kai tu gali atsidaryti žemėlapį ir jame matyti ne tik savo draugus, kurie yra aplinkoje, gali jiems iš karto parašyti, bet taip pat gali matyti tam tikroje lokacijoje padarytus snapus, vadinamuosius trumpus labai vaizdo įrašus ir nuotraukos. Ar naudojatės šitą funkciją? Taip. Ir labai įdomu kartais pasimesti visai kitoj pasaulio vietoje, matyti, ką veikia kiti žmonės tuo metu. Ir man dar labai patinka šito žemėlapio funkcija, kad įvairūs, pavyzdžiui, festivaliai, renginiai ir panašiai, jie turi savo papildomus pinus. Tai yra tarsi papildoma ikonėlė, kurią paspaudęs, tu matai visus snapus iš to būtent renginio.
tai tada gali dalyvauti tarsi, matydamas tą visą gyvą turinį. O tenka kartais pasiklysti tame žemėlapyje, nukeliauti, nežinau, į Pietų Ameriką, į Afriką, juk ten galima pažiūrėti, ką žmonės gyvai šiuo metu veikia visame pasaulyje. Jo, labai yra įdomu pamatyti kasdienybę. Tai aš tikrai dažnai jo naktim, kai nemiga ir panašiai, tiesiog realiai taip sėdi ir taip, velnės, aš iš kur Indijai. Ir taip, įdomu, tikrai labai įdomu, bet aš nežinau, ar tai yra verta laiko dėmesį, nes, pavyzdžiui, Lietuvoje tai nėra tiek išsiplėtę. Lietuvoje tikrai būna daug snapų iš kokio Montvido koncerto, dar kažkieno, kad ir Granatos kitais metais ir tai, aš nemanau, kad bus sukurti renginiai, nes Snapchatas tiek neišsiplėtęs Lietuvoje. O kas pas mus yra keliama į locationus bendrai, tai tiesiog smulkmenos, kurios netyčia pateko į kontentą. Bent jau man taip atrodo. Bet visi gali pamatyti, kaip gyvena Lietuva. Gali pamatyti, kad prie Gedimino kalno gausybė užsieniečių turistų nuotraukų. Arba, pavyzdžiui, užmestyje daugiau kažkas švenčia, pirtyje jaunimas. Bet pati keli į tas lokacijas savo nuotraukas? Ne, niekada dar nesukels. Nežinau, kažkaip nejaučiau poreikio, nejaučiau noro, nemaniau, kad kažkam tai gali būti įdomu. Bet iš tikrųjų reikėtų pamatyti vien tam, kad pamatyti, koks kiek žmonių peržiūri mūsų vietą ir ką mes veikiame. Matai, mes su tavim taip pat minėjome vieną įdomią funkciją, tai yra, na, dar galima sakyti vystomą Snapchat'o funkciją, tai yra papildytosios realybės meno, nežinau, kaip vadinti, ekskursijos. Kaip galėtume apibūdinti, kas ten yra? Tai yra atskirtas Snapchat'o projektas, kuris yra skirtas įtraukti menininkus. Ir jie pradėjo su vienu projektu, tai reiškia, kad, man atrodo, 7 pasaulio miestuose tam tikroje lokacijoje žmonės per Snapchatą gali matyti realioje vietoje esančius meno kūrinius, tokios skulptūros paripustos. Tai yra žiūrėti per telefono ekraną. Taip. Ir matyti, na, kažkur ore kabantį meno kūrinį. Taip, ir tai yra, ir tie meno kūriniai yra aktyvuojami tik toje lokacijoje, niekur kitur jų nepamatysi, tai yra toksai išskirtinumas, tarkime, kad tu turi būtent ten nueiti. Ir tai yra irgi pamažu verčiama į platformą, tai reiškia, kad kiekvienas menininkas gali registruoti Snapchatui, rodyti savo darbus ir galbūt bus pakviesti taip pat dalyvauti, taip padidindami savo meno darbų matomumą. Ar čia dar vienas žingsnis Snapchatui žengti į papildytosios realybės erdvę, nu, kurie panašu, kad labai nusikliai tai skinasi kelią? Taip, aš manau, kad Snapchatas labai daug darbo deda, kad jisai mus pripratintų prie papildytos realybės, nes kai tik viskas prasidėjo, tai buvo gana baisu, keista, neįprasta, o dabar jau pažiūrėkit, visi naudoja tuos kaukės visokias, keičiasi veidais žmonės ir panašiai. Ir tai galbūt yra taip pat naujas žingsnis link reklamos tam tikrose vietose miesto ir panašiai. Jau dabar yra vienas kitas pavyzdys, pavyzdžiui, man atrodo, Bad Arus yra padaręs tokį žmogeliuką šokantį su Arus buteliais, kurie... Nu, negalima Lietuvoje šnekėti apie tai. Čia užsienė. Matai, bet tas pats projektas buvo sutiktas su tokia kritika, neva, štai korporacija, kuri kėsinasi netgi į papildytosios realybės erdvę, neva greitai matysime vien reklamas, netgi atsirado meninių akcijų, kurie apipaišė tą netikrą meno kūrinį, apipaišė virtualioje erdvėje, nagi iš to pasijuokdami. Tačiau kaip tu manai, ar tas iš populiarės papildytojų realybė telefonas, ta vis bus populiariau ir Snapchat'as bus vėliavnešys viso to? Aš manau, kad Snapchat'ui gana sunku bus išvaikyti pozicijas, kurias jie dabar jau yra užsiėmę, nes, kaip sakiau, konkurentai tikrai labai aktyviai vejasi. Tai jų turbūt vienintelis iš tokių būdų išgyventi, tai yra toliau kurti inovacijas, nes jie jau yra toks inovacijų kaip fabrikas, labai daug pinigų į tai deda. Ir pastovi, jeigu jie atras naujas funkcijas, kurios bus jaunimo įdomios, tai čia yra jų turbūt vienas iš tokių šansų toliau evoliucionuoti ir gyvuoti. O kaip verslams sekasi reklamuotis Snapchat'e? Kadangi, na, besinaudojant tą programėlę, neatrodo, kad tai būtų taip įkyru kaip Instagram'e ar Facebook'e, kur labai daug, na, tų korporacijų turinio, kur daug reklamos, daug įvairių prekių ženklų. Snapchat'e tas atrodo lyg ir kažkaip nerzina. Taip, Snapchat'as labai atsakingai žiūri į reklamą savo programėlėje ir bent jau Lietuvoje tai turbūt neįmanoma iš vis pamatyti reklamų, išskyrus kai kurių prekinių ženklų turimus profilius, jeigu juos stebėsime.
Bet gal tas neįkyrumas ir yra vienas iš tų sėkmės dalykų? Kaip manai, Vika? Aš iš jūsų pasakyčiau, kad Snapchatas yra tas dalykas, kuris yra visiškai asmeninis. Ta prasme, jis yra siejamas su konkrečiais draugais. Bent jau mano asmeninėme gyvenime, aš nežinau. Aš nesieju Snapchatą, pavyzdžiui, su savo personažu, kurį sukuriu YouTube ir panašiai. Aš jį labiau sieju su savo artima aplinka, su žmonėms, su kuriais aš nuolat bendrauju. Ir tai yra tik tai mano draugų ratas, dėl aš ten neketinu kažkokias reklamos ir panašiai, prie ko aš dirbu, pavyzdžiui, savo socialiniuose tinkluose. Ai, tai stengiasi specialiai išlaikyti tą natūralumą, ar ne? Net nėra pastangų, kažkaip tiesiog yra noras negadinti visą šitą. Ir, nu, tai yra draugai. Manyčiau, darbas yra viena dalis, o visa kita yra visiškai kas kita. Tai taip įvardinčiau. Aha, paskutinis klausimas pabaigai. Kaip manot, ar ateities Snapchatas taip išpopuliarės, kad galbūt patapsim kiekvienas draugas kaip atskiras kanalas? Na, Vika, ar pati žiūri dar televiziją, ar užtenka tiesiog permesti tai, ką veikia draugai vietoj kitų skirtingų kanalų? Vienas draugas, perinkim mygtuką, kitas draugas, gali sėdėdamas ir tualete, ir prie stalo tai daryti. Ar dar bežiūri televiziją? Retai kada, bet tikrai pasižiūriu, nes man įdomu, ar manoma jo tobulinti, nes aš kažkiek galvoju apie tai, kad labai norėčiau Lietuvos rinką vėliau išsiplėsti, kai bus vyresnė. Dėl to 16 metį Vikė Malašauskaitė. Noriu pakeisti televizijos rinką. Neblogai. Jis suprastėjęs, tikrai. Mes pilni vidutinybių, tokių padarom šou. Bet klausimas svarbiausias, kaip manai, ar tai pakeis? Na, ar mes kiekvienas ateityje įmanoma, kad būsime atskiras kanalas su savo turiniu, savo gyvenimu? Manau, kad savaime tikrai iškils žmonės. Jie jau dabar kyla, kurie turi tokį įdomią kasdienybę, kad juos seka milijonai žmonių. Tai jie kaip ir tampa kanalai savaime. Mhm. Tas pats yra ir Instagram'e. Tai... Matai, kaip tu manai, kaip ateities atrodys Snapchat'as? Ar Facebook'as ir Instagram'as toliau kopijuos jo funkcijas ir kartais jas padarys geresnės? Manau, kad kažkas panašaus. Mhm. Bet ar yra tikimybė Snapchat'ui aplenkti tas kitas socialinės programėlės? Labai abejoju. Aš manau, kad jie išlaikys tokią žemutinė pozicija, kaip ir, bet toliau inovuos ir toliau stebins jaunimą savo visokiom inovacijom įdomių sprendimais. Šiandien laidoje Skaitmeniniai horizontai kalbėjome su Matu Grecevičiumi bei vlogerė Vike Malašauskaitė. Kaip visuomet, laidos įrašą rasite Žinių radio interneto svetainėje žiniuradijas.lt, o mes susitiksime kitą ketvirtadienį. Ačiū už pokalbį ir iki. Jūs klausotės Žinių radio.